Laidą pristato spektaklis Kakė Makė ir atversta knyga. Ateik, ateik, tapu, tapu, tapu į svečius. Aš tave pavaišinsiu cukrum, būsi man draugo. Labas, ką čia matė, o jėsku, kas čia per tamsą pas tavęs, kas čia? O jai, kokia netvarka, ai. Bet palauksiu kažkokia palauksiu, na, jis tol per nelik tvarkinga, neįprastai tvarkinga netvarka. Kas čia vyksta, ką čia matė? Tyliai. Aš vėliuoju tarakonus. Ko? Tarakonus? Tu ką? Tarakonus? Tu įsividuoji, ką jį matė, iš kur? Nu kada? Aš šitaip tavo kambaryje, šitokioje idealioje tvarkoje, čia net su žiburiu nerasi jokių tarakonų. Ir kam tu va šitas žiburys, šitas žipintuvėlis reikalingas, a? Nikštuk. Tarakonų pas mane nėra. Aš dar tik juos medžiuoju. Va, pasižiūrėk. Čia, matai, čia yra labirintas. Kad tarakonas įjės, pasiklyst ir nerastų kelio atgal. Taigi, įsivaizduok. Ateina pas mane tarakonas, la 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 la, ir mato. Geras cukrus. Juk tarakonai kaip ir mes vaikai labai mėgsta cukrų. Tai va, įsivaizduoja, jisai pamato cukrų ir toks visas laimingas. Eina ir valgo, eina taip valgo, eina, ir čia, pačiame gale prieina. Įsivaizduoja, pilna lėkštė cukraus, tiesiog lobis, geras, o aš, čia taip sėdžiu ant lovas, žiūriu, kaip jis eina, ir laukiu, kol jisai taip pakelia koją, ir kai tik tai jisai įlipa į lėkštę, o aš jau taip, taip popšvečiu su žibintuvėliu, jam akis, aš nieko nematau, aš jam, haha, tu nieko nematai, ir tada aš pasiemu taip, ir taip, pam, ir sakau, tu dabar mano, uždarau į stiklinių ir jis tada mano, tu dabar mano, o jis sako, išleid mane, aš sakau, neišleisiu, kol tu neužpildysi mano trijų norų, palauk, ne taip, pasaka, jo, prisiminiau, tada aš sakau, neišleisiu, kol tu būsi mano augintinis, aš tavęs neišleisiu, dabar tu būsi mano augintinis, viskas, ha, va, būsi augintinis. Mano augintinis. Palauk, kas augintinis? Tarakonas augintinis? Ką jie matė, tu šitą čiūčią turi, kam tau dar tų gyvūnų? Tai gerai, čiūčia ir liks, o tarakoną aš pavadinsiu tūčia. Ir jie buvo labai gerai draugautų, taip. O ir tu, Nikštuk, tu irgi turi du augintinius, o ne vieną. Na nežinau, ar juos abu galima pavadinti augintiniais, ypatingai mūci. Nežinau, mūčius ar augintinis, bet jau pabaisa tinginė krus. Tai tikrus tikriausiai naminis gyvūnėlis, taip? Ne, tai mūčius yra mano draugas. O prie pabaisas tik aš kažkaip įpratęs jau, grįžti namo. Pabaisa tinginė krus visada namie, laukia manęs. O be to, bet šiaip ką jie matė, tai apie tarakonus, tai žinai, aš ką manau. Man labai, žinok, įdomu, aš abejoju, kad kas nors iš žmonių augina tarakonus. Bet mama sakė, kaimynai... Ne, ką jį matė? Kaimynai, supranti, kaimynai tarakonų neaugina. Tarakonai, jie patys auga. Nu, bet jeigu jie auga, tai... Nu, supranti, jeigu jie auga namuose, tai nereiškia, kad jie naminiai. Nu, kaip čia paaiškinti, jie laukiniai, bet namuose gyvena. Nu, čia nuo to nepriklauso. Aš nežinau, kaip čia paaiškinti. Bet žinau... Kas gali? Lekiam! Žinau, kas viską žino apie visokius egzotiškiausius pasaulio gyvūnus. Jie viską papasakos ir apie tarakonus. Gerai. Ko
skorpionas. Taip, taip, skorpionas, va. Pažiūrėk, kiek čia visokių prisigalvoja. Pasižiūrėk, koks juodas ir plaukuotas. Pasižiūrėk. Pasižiūrėk, jei nori. Kas čia per... Koks juodai baltas, pažiūrėk, pažiūrėk, nykštukas. Labą dieną. Sveiki, kokia makė? Tukas netvarkus nykštukas. Jurgita. Malaga. Jurgita. Malaga. Kokia makė sugalvojo laikyti namuose augintinių visokių. Čia pas jūs, va, tarakonas ant rankos, taip? Ne, čia šimtakojas. Tai yra didysis šimtakojas. Na tai va, gerai. O pavyzdžiui, šitokius gyvūnus galima namie laikyti? Nu, va, tokia šimtakojai galima būtų laikyti namuose. Ir jūs jam turėtumėte suteikti puikias sąlygas. Kokias? Jį reikėtų maitinti skaniu obuoliu ir kriaušę. Iš kur jį šitie va, šimtakojai, jie turbūt iš toli atkeliavo? Iš toli. Šiaip šimtakojai tokie gyvena Afrikoje. Iš Afrikos atėjo? Netgi iš Afrikos atkeliavo. O tai jiems čia ne per šalta? Pas mus? Jeigu norima tokį augintinį laikyti namuose, tuomet jo terariumas, jo namukas turėtų būti šiek tiek pašildytas. O ar turite jūs tarakonų? Turime, labai didelių. Madagaskaro šnipšiančių tarakonų. Galima pažiūrėti? Taip, žinoma. Šnipšiantys, einame. O dabar mes esam džiunglėse, kur gyvena trys rūšys beždžionių. Nelipk ant manęs. Ne. Nenori draugauti. Ir taip pat čia gyvena kapibaros. Bet tai yra gyvūnai, kurių laikyti namuose niekada negali. Va, teisingai. Čia kurios yra tas kapibaras? Kapibaras mes pamatysime apačioje. A, gerai. O šias beždžionėlės galima laikyti namie? Ne, šių beždžionėlių tikrai negalima laikyti namuose. Va, šitos beždžionėlės, kur čia labiausiai smalsios, kaip jos vadinasi? Šitos beždžionėlės su raudonom galvytėm yra liūtbeždžionės. Liūtbeždžionės? Liūtbeždžionės, būtent dėl tos didelės gražios oranžinės galvos. Ten viršuje matote raudonrankę tamariną. Ir dėl jos raudonų rankyčių ir kojyčių. Ir su šitom gražiom baltom ausytėm tai yra paprastosios marmozetės. Marmozelės? Marmozetės. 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 Ir visos šitos beždžionėlės gyvena Pietų Amerikoje. Wow. Pietų Amerikos džiunglėse. Keliaujam toliau? Keliaujam. Ate, beždžionės. Čia mes turim kapibaras. Tai yra pats didžiausias graužikas pasaulyje. Mūsų kapibaros dar yra nedidelės. Jos sveria turbūt po 20 kg, o užaugusi ir suaugusi kapibaras sveria 70 kg ir daugiau. O kaip čia, va, beždžionėlės jų nebijo arba jos nebijo beždžionėlių? Kapibaros skaitosi pats draugiškiausias gyvūnas pasaulyje. Ir pas mus gyvendamos jos puikiai sutaria su visom mūsų beždžionėlėm. O vietoj kapibaros kokį graužiką galima laikyti namie? Turbūt pats paprasčiausias atitikmuo kapibaros tai būtų nedidelė jūrų kiaulytė. Nedidelė, tai jūs turite omeny, nu, per pus mažesnį už kapibarą. Nu, 10 kartų mažesnė. Puikiausiai tinka. Kur? Tarakonai? Tarakonai. Mano va, kur? Va šitai nedidukai tarakonai. O, va tai tokia matė, kur jis gyvena. Tai kaipgi tokius gyvūnus, tokius padarus laikysi namuose. Teisingai irgi ta, taip? Nu, atrodo, jie turėtų ausis nugraužti. Tokie dideli būdami. Taip, va būtent. Bet iš tikrųjų tai yra labai puikus naminis augintinis. Va, matai, tai galima auginti? Žinoma, galima. Girdėjai, viskas galima. Bet jiems reikia ypatingų sąlygų. Reikia šiek tiek daugiau šilumos, negu jums. Kaip jie vadinasi šitie tarakonai? Tai yra Madagaskaro šnipšiantis tarakonas. Aš žinau, iš kur jie yra atsiradę čia. Iš Madagaskaro. Teisingai. Jie atkeliavo iš Madagaskaro, o šnipšiantis, dėl to, kad gazdindamas plėšrūną, jisai šnipšia. O tai jeigu jisai neturi kuo įkasti, kaip jisai maitinasi tada? Jisai graužia obuoliuką labai nedideliais savo dantukais. Tai jisai nekanda, jis tik valgo, ne, tai? Jisai nekanda, jis tik tai valgo. O kur skiriasi va šitas šnipšintis Madagaskaro tarakonas nuo tų, kur namuose kartais dėl netvarkos atsiranda? Dėl kur aš gaudžiau. Skiriasi labai daug kuo. Visų pirma, tai yra kitokia rūšis. Jie atkeliavo iš kito regiono. Aha. Jų gyvenimo sąlygos skiriasi taip pat visiškai skirtingos. Dydžiu gal skiriasi? Ir dydžiu, taip. Na, nes šitie labai dideli. Yra labai dideli. O tie, kur namie gyvena, jie irgi žmonėms nepavojingi. Tie tarakonai gali pernešti įvairias ligas. Dėl to geriau namuose jų neturėti.
O ką reikia daryti, kad nebūtų tarakonų? Reikėtų gyventi švariai. Va! Jurgita, tai kokį gyvūnėlį patartumėte laikyti namuose? Namuose patarsiu laikyti tą gyvūnėlį, kuriuo sugebėsite puikiai pasirūpinti. Puikus atsakymas, Jurgita. Ačiū Jums. Viso gero. Viso geriausio. Ačiū. Lauksime sugrįžtant. Gerai, buvo labai įdomu. Ate. Iki. Ate. Iki pasmatymo. Žinai, Nekštuk, aš taip pagalvojau ir nusprendžiau, kad man jokių tarakonų nereikia. Man užteks kol kas ir čiūčios. Teisingai. O aš irgi prisiminiau, kad mūčius tai ne gyvūnas, todėl laikysiu tik vieną gyvūną ir aš pabaisą teiminį nekrosų. Ir gerai. O gal pabaisą teiminį krustų kažko atrastų bendrą kalbą? Galvoju, žinai, einu pasižiūrėsiu, kaip čia papūgas gyvena. Gal susidraugaus? Gerai. O vaikai, juk jūs irgi turite augintinį, taip? Žinot ką? Nufilmuokit juos, kaip jūs kartu su jais žaidžia, kaip jie vieni žaidžia ir tos filmukus atsiųskit mums. O jeigu neturit, tai gal norėtumėt turėti, papasakokit mums. O dar linksiau, žinot kaip, geriau pavaidinkit tą gyvūną. O visus filmukus, pačius smagiausius ir linksmiausius, mes parodysim, pasidalinsim su visais, gerai? Ha. O žinot, apie kažką ten Nykštukas labai įdomiai kalba su papūga. Aš einu paklausti, apie ką jie ten pasakoja. Ate! Labas, Kakė Makė. Aš skaitau tavo knygas, žaidžiu žaidimus tavo ir skaitau tavo enciklopedijas. Ate! Kakė Makė, niekada tavęs nepamiršiu. Ačiū, Kakė Makė. Aš tave myliu, ką čia makės maisiu, patalau kepsiukų visą patrikėsiu lietuvės. Ką čia makė, pati šypsena. Laidą pristato spektaklis Kakė Makė ir atversta knyga.